Walk up in this life. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him. Hold up. Look, walking this bitch like hey. Yeah, I'm really him. Talking my shit like hey. I'm really him. Don't believe me? Come and see me. Got 3 wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all on tour, got demons. Say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him. On God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him. I'm the realest from my city. That's on money, that's on Kiwi, that's on mamas. Nigga don't believe me, come and see me. I been dodging. Labai paprasti pradžiai, atkalt tiesiog kvalifikacinę liniją, žinai, praeiti kvalifikaciją kas be ko, o padangas tai labai paprastai tiesiog kiniečiai, kol kas 2 barai, paskui žiūrėsim, ant karštų biškelį leisim, nes man rodos, kad turėtų užtekti 2,5. Norėčiau bent jau iki kokio top 16, tai jau jeigu laimėčiau, manau, kad patenkintas būčiau šiandien iš tikrųjų. Labai stipriai neliūdėsiu, jeigu kažkas jau, taip sakant, atsitiks, pralaimėsiu ir dar kažką. Tai vis dėlto pirmas sezonas, tai tiesiog mokomės, stengiamės, važiuojame. Per šitą sesiją tikslai atsikalt kvalo liniją, atsikalt trajektoriją, nepaleis gazo. Ką pavyks? Išlifuosim blokus, stengsiuos centimetrus gaudyti, jeigu viskas pavyks, o toliau, kaip ir visada, stengiuosi kovingai nusiteikti ir varyti kiek eina. Vis tiek 3 po kol kas, tai gal išeis apgint, gal neišeis, bet, atvažiuoji kovot, žinai, o ne treniruotis, tai full attack. Šiaip nusiteikęs spausti iki galo, realiai šiknos jau tikrai nebegaila, kaip matom, viskas kiaura, tai manau sulėksim tikrai gerai, trasa tokia greitoka sąlyginai, bet manau išvažiuosim. Porą važiavimų pasidarysiu, manau, saugų tokių, kad su trasa susipažint ir dabar jau atėjo laikas mokyti sporinius, tai bandysiu išmokti čeisint. O šiaip tai faktas, bandysiu ir kvalo liniją kažkaip per pirmą sesiją, antrą sesiją jau labiau prie porinių lipsiu. Ką, plojam, važiuojam. Šiek tiek palėtė jis konkurentą. Konkurentas turbūt niekada dar, kaip sakė, nėra gavęs smūgio, pasimetė ir susisuko. Ir trenkėsi tiesiai į ratą su savo priekiniu ratu. Tai linko traukė, visiškai bananas susisuko. Tai įdėjom naują traukę, padarėm su plokštelėm suvedimą. Ačiū rėmėjams už suvediminės plokštelės, labai gerai pasitarnavo. Dabar prasivažiuos, pasižiūrės, ar viskas gerai ir lieks toliau treniruotis. Tiesiog buvo neužsekti šitie klipsai priekiniai ir atsivertė kapotas. Nieko, sutvarkysim.
dar užsižiūrėjau video praeitą važiavimo, pakeliu akis, žiūriu, beveik verda variklis. Tai ventiliatorių biškį atspardėm, kažką pajutinom, pradėjo veikti. Tai einu žiūrėt, kas daras, kad nebebūtų tokių palaimų, nes biškį išmuša iš vėžų. Pirma sesija, pirmi 3 važiavimai tai buvo lygus nuliai. Pirmą važiavimą važiavau iš karto poroj, antras tai lydas nepataikė tiesiog iš vis į pirmą klipą, tiesiog jis pravažiavo pirmą klipą ir apšiai ne pagal trajektoriją nuvažiavo. Tai toks kaip ir važiavimas nuo antro klipo. Antru lygiai taip pat, ten pasistatymas blogas, įsitiesinau. Žodžiu, problema yra tik viena – pasistatymas, kaip ir daugeliu čionais, kažkodėl tai kliūna pasistatymas. Tai negaliu pasakyti, kad 100% aš jau įvykdžiau ir padariau taip, kaip noriu, bet manau, kad kvalifikaciją turim kvalifikaciją ir žiūrėsim, kaip ar porinį seks. Vienos treniruotės iš pradžių likti taip nieko sekėsi, paskui buvo prasčiau, tada įsivažiavau, buvo labai gerai sekėsi, atėjo kvalifikacija, prasidėjo kažkoks grybų karas, jau nebuvo to jaudulio, nerimo, bet kažkaip nepasitikėjau, kažkaip ar savim net supratau. Pirmas važiavimas buvo 8 balų, nebuvau visai patenkintas tuo važiavimu, nes per treniruotės žymiai geriau sekėsi. Antrų važiavimų irgi nesijaučiau gerai, bet komanda džiaugiasi, 92 važiavau, bet galvojau, kad galėjau geriau, bet yra kaip yra, reikia džiaugtis tokiu rezultatu. Likau po kvalifikacijos 6, dabar susitiksiu top 32 kovoje su savo kolega Kristupu Pakėnu. Tai pirmiausia, labą dieną. Treniruotės, šį kartą tai biški linksmiau, tą blogąją prasme. Kapotas pasikėlė normaliai. Ačiū Dievui, kad ne metalinis, tai stiklas liko sveikas. Turėjau kontaktą su kolega, nežinau, nepažįstu, iš tikrųjų pirmą kartą važiavau su juo. Užsistabdė truputį, prisiliečiau prie jo, galvojau, kad viskas gerai, toliau važiuojam, nes tas kontaktas buvo labai minimalus. Ir kaip jisai minėjo, pirmą kartą turėjo kontaktą, ar įsigando, ar kažkas tokio dėjo per stabdžius, tai ir automatiškai tada jau normaliai klėvau jam šoną. Bet
draugai pakeitė vairo traukę, važiuojam toliau, ir viskas tvarkoja. Kvalifikacija, nu čia toks, nežinau, nelabai patenkintas. Viskas būtų gerai, skyrus pirmą, antrą klipinus. Pirmam prisidarau nesąmonių, antrą sunku susirinkti automatiškai, daug korekcijų, o visą kitą vos ne pilnu gazu, be jokių korekcijų galim išvažiuoti, toliau viskas normaliai. Nes važiuosiu su, jeigu neklystu, Raimondu, nemačiau kaip važiuoja, nieko nežinau, juodas kompaktas, anglas. Įdomu bus, nežinau, ko tikėtis iš tikrųjų. Galėjo gautis ir geriau, visą laiką bandžiau atidirbti pasistatymą, bet gal ir mašina netaip traukia, niekaip neišeina susirinkti pirmą ir antrą klipino, o toliau trasuoju kaip ir viskas gerai. Bet tai yra mano pirmas varžybos ir gal turbūt praktikos trūksta, gal galėtų ir geriau važiuoti mašiną, nes dar pilnai neišgaudė. Kvalifikacija pirmų ranų atrodė, kad ir buvo geriausias mano ranas, bet paskutiniam klipinė sugalvojau nesitraukti rankinę ir važiuoti iš greičio ir mane ten apsuko. O antrų važiavimų nepavyko geras pasistatymas, bet kvalifikaciją praėjau ir susitiksiu su komandos draugu Karoliu Kolosovu. Kaip manai, koks scenarijus gali būti? Pavyks įveikti tą Karolį ar ne? Širdį ne, bet viliuosi, kad pavyks. Tai ką, gerai, sėkmės, tada top 32 ir žiūrėsim, kas gausis toliau. Don't believe me, come and see me. Got 3 wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all on tour, got demons. Say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him. I'm the realest from my city. That's on money, that's on TV, that's on mamas. Nigga, don't believe me, come and see me. I been dodging
all that phase you. All these niggas working broke, but I been getting paid. All that know me from the street. Flexing for what feature, that's like every other week. Talk behind my back, I kick my feet up, have a seat. Cause at the end of the day, all these watching me as I walk up in this light. Yeah, I'm really am. Talking my shit like I'm really am, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really am. Talking my shit like I'm really am, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really am. Talking my shit like I'm really am, hold up. No, walking this light. Hey. Yeah, I'm really am. Talking my shit like hey. Really am, hold up. Viskas, vienas jauniausias šios Walk up in the light. Yeah, I'm really am. Talking my shit like I'm really am, hold up. No, walking this light. Hey. Yeah, I'm really am. Talking my shit like hey. I'm really him, don't believe me, come and see me. Got 3 wishes from my genie, now I'm on your local TV. Y'all don't talk that demon, say she wanna come and see me. When I'm in a local city, I'm like pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like I'm really him. I'm the realest from my city. That's on money, that's on TV, that's on mamas. Niggas don't believe me, come and see me. I been dodging all the things. All these niggas working broke, but I been getting paid. All that know me from the street. Flexing for what feature, that's like every other week. Talk behind my back, I kick my feet up, have a seat. Cause at the end of the day, all these watching me as I walk up in this light. Yeah, I'm really am. Tai pasako, kas atitiko tavo mašinai, kodėl tokia... Aš bandžiau kažką įrodyti. Buvo top 16 kova su Vilium Laukiu. Pravažiavam abudu, šiaip tikrai neblogai, buvo one more time'as. Tada jisai lydino, čeisinau, tikrai stengiausi nepaleisti ir buvau ganėtinai arti. Manau, kad arti reikės video pažiūrėti po to. O po to mano lydas buvo. Prieš išvažiuojant, komandos draugas Lukas sakė, viskas arba nieko. Nu, šį kartą nieko. Nu, bet yra kaip yra. Šiaip iš tikrųjų gera kova buvo. Vilius gerai pravažiavo, šiandien laimėjo, tai sveikime jam, sveikime jo komandai. Šiaip diena dabar atrodo visai nebloga, kad ir rezultatas toksai, bet iš tikrųjų, ta prasme, gerai jaučiuosi. Manau, kad tikrai šiandien neblogai pasirodžiau. 32, kaip... Top 32 šiaip su Edgar Kochanovski buvo. Labai apylygiai, šiaip one more time gavom. Nesitikėjau, labai užspaudė bišas, blemba stipriai. One more time jaučiau, kad turiu atidirbti. Nu, tikrai įdėjau daug pastangų, jaučiau, kad arti, ant durų įveikiau. Top 16 buvo su Čelysevu. Tikrai labai stabiliai važiuoja bičas, labai tiksliai. Taip pat one more time'as buvo ir apylygė kova. Tikrai mėgavosi važiavimais. Buvo, lygu. Tiek aš čeisinu, tiek jaučiu, kad jisai man duris ramsto. Aš jam irgi biški duris įremiau. Taip, tvarkingai, bet po one more time'o pavyko laimėti. Ir top 8 susitikau su Vilium Laukiu, 3PMZ, laimėjau šiandien etapą. Aš kritau dėja, krisiu ir bendroji, bet dar vienas etapas lieka, tai žiūrėsim kaip čia. Top 32 susitikau su Simonu Petkausku. Ir dėja, bet teko pripažinti jo patirtį ir teko pripažinti laimėjimą. Rodymo esu nusivylęs, nes neišpildžiau, ko norėjau pasistatymo, bet šiaip smagiai praleidau laiką. Kaip tikėjaus top 30, labai tikėjaus iš tikrųjų, kad laimėsiu ir perlipsiu tą laiptelį šią dieną. Aišku, konkurentas labai stiprus, Gustas Valainis, jauniausias sportininkas šioje šakoje. Turėjau šansų, tikrai turėjau šansų, bet padariau kaip visą laiką
kad čia įsė klaidą, dažnai ją padarau, starte paleidžiu. Bandžiau prilipti, bandžiau rėdėdamas į startą, bandžiau prilipti jam prie šiknos, tada galvojau, kad atsitrenksiu jį ir atsileidau, atsirado didelis gepas ir nebepasivėjau, tiesiog lydą suvažiavau, kaip ir gerą tikrai kvalo liniją, tikrai džiaugiausi, jis man realiai pataikė smarkiai į galą, plius įsitiesino lydę, bet aš pralaimėjau, ką padarysi, išmoksiu čeisą, išmoksiu startą ir viskas bus gerai. Top 32 kovoje susitikom su komandos nariu Kristupu Pakėnu. Gaila, kad taip atsitinka, kaip du komandos nariai susitinka. 16 susitikau su Taučiu. Turėjom nesuvestų sąskaitų po Kuršėnų. Tai atsiskaičiau, tai toliau ėjau, laimėjau prieš jį. Top 8 susitikau su Gustu Valainiu. Po įnirtingos kovos. Gustas kelias klaidelės padarė, tai toliau ėjau į top 4. Kovoje susitikau su Maciulevičium. Ir dėl 1-2 susitikau su Laukiu. Gal šiek tiek per padangas reikėjo pasileisti. Tai dėl 1-2 teko atiduoti pergalę Laukiui.